programą vertėtų pasirinkti norintiems valdyti, kurti, modeliuoti augalų fiziologinius procesus, taikant moderniasias technologijas. Augalų biotechnologijos specialistai turės galimybę dirbti mokslo įstaigose bei, ko nesvarbiausias dalykas, kurti savo verslą. Taip pat, jeigu absolventai pageidaus, galės tęsti studijas magistrantūrą. Šias technologijas galima pritaikyti augalų selekcijoje, kuriant naujas žemės ūkio bei dekoratyvių augalų veisles.